Cari fratelli e sorelle, seguo con trepidazione le gravi tensioni e le violenze di questi giorni a Gerusalemme. Brangieji broliai ir seserys, susirūpinęs stebiu pavojingą įtampą ir smurtą šiomis dienomis Jeruzalėje. Karštai raginu susivaldyti ir kalbėtis. Ir jūs raginu kartu su manimi melsti viešpatį, kad visiems įkvėptų susitaikinimo ir taikos troškimą. Di riconciliazione e di pace.